Pas ir Klaipėdos LTC tarptautinis universitetas. Tai tos ketveriukė. Aišku, negalim pasakyti, kurios dar galėtų tą ketveriukę. Kol kas mums nelabai sekasi, ne mums, bet komandos nelabai sekasi. Tai Jonavos Jonava, kuris praeisis metais buvo irgi A divizione, prastai pasirodė. Kelmė, kur šiuo metu užima 15 vietą, atėjo iš B diviziono. B divizione buvo užėmusi pirmą vietą, bet šiais metais nelabai jiems sekasi. B divizione, reiškia, vienam pogrupį tai dalyvauja 14 komandų, o kitam pogrupį 13 komandų. Kol kas Žemaitijos zonai tai Jurbarkui geriausiai sekasi, čia jau 3 metai žaidžia. Kėdainiams jis Pakruojui. O Aukštaitijos zona tai Vilniaus Tekas. Vilkaviškio komanda antrą sezoną žaidžia pas mus, bet šiais metais visai neblogai. Ir Kaišėdorys. Viskas met vis geriau sekasi. Planuojam, reiškia, kad sezoną užbaigti gegužės pirmoje pusėje, kur darysim tokį sporto taurę, sunku pasakyti, kas ketveriukio užant. Manau, jeigu tai būtų Raseiniai papūsų ketveriukio, galbūt tam ketveriukio ir susirinktum, reiškia, Raseinius, o kitos komandos užėmusios 5-12 vietas, kad atkrintamųjų varžybų sistema išaiškins 4 komandas ir prisijungs prie tų 4 ir taip aiškinsis, reiškia, nugalėtųsi. O tokia, jeigu klausimų bus, kad čia galima kalbėti ir kalbėti, džiugu, kad aišku, komandų skaičių didėjo. Ir džiugu, kad ir prezidentas yra, ir viceprezidentas. Ir galėčiau, aš nežiūrėjau, papildyti tokią dar B divizione. Atsirado paraiškai, vienas sėkmingai žaidžia Utenoj, reiškia, už palių klubas, taip, vadinkime, už Užpalių, iš tokio miesteliuko, žaidžia, susibūrė komanda, susibūrė, reiškia, krepšinio entuziastai, ir jie vienas sėkmingai B divizione žaidžia. Taip pat galit, jeigu bus proga, tiesiog atsimti pažiūrėti. Žaidžia Utenos arenoj, važinėja į Uteną. Tokia vieta naujiena. Aš tik galiu pasakyti, kadangi apie tos Užpalių tai kalba, dabar jau 2 metai labai jau tai visos komandos ruošia LKL, nacionalinė ruošia savo pamainą. Tai mūsų, reiškia, komandos, kai kurios, kur yra dubleriai, tai Užpalių, tai Utenos, Juventus, reiškia, dubleriai, Molėtų nacionalinė lyga, naujai atėjo Molėtų nacionalinės lygoje dublerių komandai. Marijampolės yra Sūduva Mantika nacionalinė lyga, mes turim irgi kaip dublerių komandą. Panevėžio Bangenė, tai yra, atsiprašau, Lietkabelis, kur LKL pas mus, Lietkabelis 2 žaidžia kaip dublerių komanda. Taip pat Mažeikių, kur žaidžia nacionalinį lygų, irgi dublerių komandą eilė. Aš čia galėčiau pasakyti, kiek mes tų dublerių komandų turime. Yra Alytus ir kiti. Į puslapį įeikia, toksai paprasčiau gal bus. Ponė, prasačiau, ponus Kregždė, tai mūsų garbės prezidentas. Kur ir dabar prisideda prie lygos taip plėtojimo, garsinimo. Nu ką, gal aš prisistatysiu trumpai, ne pirmi metai gal krepšinėje, kažkada pats esu tekę žaist. Gal, jeigu žinot, ne, tai kaip sakant, gruodžio 11 dieną buvau išrinktas prezidentu, tai ačiū ten visiems buvo už pasitikėjimą, kad stengtis
ir aišku, uždaviniai, kad stengtis plėtotą mūsų regionę lygą garsint. Kaip žinom, kad aišku, kad visą laiką krepšinis numeris vienas sportas, kur visam pasaulyje Lietuvą garsina, tai mes irgi prisidedam prie su tą savo lygą, plėtojant, garsinant Lietuvos tą krepšinį. Aišku, mūsų lyga yra, kaip Aleksas minėjo, 40 komandos, tai viena didžiausių, kur apima visus Lietuvos regionus, miestelius ir gal kokie mūsų yra tokie ir uždaviniai, kaip sakant. Aš kad daug labai čia nepasakot, aš manau, kad truputį papasakot apie mūsų uždavinius, kokie yra mūsų uždaviniai. Yra suburta, skaitykime, nauja komanda. Turime ir senų sambūvių, kur, aišku, bandysim dirbdami kaip darni, kaip šeima, pasiekti tikrai gerų rezultatų, kad ta lyga gyvuotų. Pagrindiniai uždaviniai, kad varžybos vyktų sklandžiai. Aišku, mūsų uždaviniai prezidento, viceprezidento ieškoti rėmėjų, bendradarbiauti su savivaldybėm, kad komandom padėt, kad savivaldybėse kiek teko aplankyti varžybų, tai mūsų kol kas miestuose tai tikrai žiūrovų gal užimtumas nėra tiek populiarus, ką gali pasakyti apie miestelius ir kaimus, kur tikrai teko būti, tai žiūrovų salės yra ir 300, ir 300, tai tikrai nėra blogas rezultatas, sakykim, ir stengsimės kuo daugiau populiarinti, aišku, dirbdami su savivaldybėm, kad būtų tas užimtumas. Aišku, bendradarbiausių pagrindiniai yra bendradarbiausių moksleivių lyga su nacionalinė lyga, nes iš moksleivių lygos, kaip visi žino, kada baigėsi krepšinis, vieni metai būna laisvi. Tai dauguma žaidėjų neturi kur žaisti, jie pereina į mūsų lygą, kur, aišku, jie jauni žaidėjai tampa vyrais. Skaitykim, kad mūsų tokie kaip susiduria su tokia, kad iš karto visi, kai būna 16-17 metų, tenka žaisti su vyresniais, kas stumdi, tai yra toks, kad jau užsigrūdina ir jau sekantis etapas nacionalinė krepšinio lyga, daugiau kas yra Lietuvos LKL, sakykime, va toks tai. Ką dar galėčiau pasakyti, kad mums pagrindė yra rėmėjų ieškojimas, kaip visą laiką biudžetas yra deficitinis, čia manau, kad ir visur toksai. Tai va, pagrindinis uždavinys, kad pririnkt, kad tas čempionatas vyktų sklandžiai, netrūktų viso tų pinigėlių. O daugiau tai turim rėmėjus, matot juos, ačiū jiem. Ir ką, norėčiau dar, jeigu bus klausimų, tai atsakysiu į klausimus, o baigdamas tai, kad ir Aleksui įsinėm, kad dar mūsų darbuotojams, kaip sakym, generaliniam tam direktoriui, kaip yra, kad ir toliau tą čempionatą jisai vykdytų, užtektų sveikatos, palinkėti sveikatos ir gerų metų. Ačiū. Aš dar norėjau papildyti, būtent mūsų santykiai su federacija yra tokie, skaitau, geri ir matyti gal atėjus dabar ir naujam prezidentui, ir jaučiu, kad su Špoku, taip jau šiandien Sabonio gimtadienis, ar vakar. Taip, kad tokie, gal jį kažkiek buvo, galėjo būti kažkiek pašlyja kažkada, bet aš rodo, kad dabar tikėkime, kad viskas išsivirtulės į gerą, nes prieš tai buvęs, kai buvo garastas, man kaip žymėtis mano ir kaip Vačiūnas, tai mes ten lygiai turėjom kontinu. Tikrai taip kažkaip, savotišką lygą jautėm tokią globą. Gal tiek, gal ir direktorius pasakys plačiau, gal, bet taip, kad žinotume, kad santykiai su federacija mūsų lygiai. Ne, yra geri, nes jau kalbėjom ir su Arvidu, ir su Saboniu, ir su Mindaugu Špoku, kad tikrai padės, kiek yra galimybė. Žiūrėsim visą laiką, dabar dar bus posėdis, pažiūrėsim, ką jie gali dar gal prisidėti prie biudžeto dar kažką. Nu,
ką, dar gal viceprezidentas Donatas kažką papildys. Čia šventės labai nenori, nesinori jūsų užlaikyti čia yra kaip. Aš manau, kad trumpai tai tikslai pagrindiniai išvardinti buvo, šiek tiek ta komanda pasikeitė. Ir svarbiausia, kad kartu vis dirbam, tiek senbuviai, tiek nauji, tiek nauji komandos nariai. Ir bendrai sieksim tikslų, gal kažkiek pavyks prisidėti ir tiek su remėjais, tiek su naujom idėjom, gal pavyks labiau išpopuliarinti regionuose, kaip ir turėtų būti ta lyga, ar ne, aš daugiau bendradarbiauti su valdybėm ir sieks bendrų tikslų, trumpai taip. Turim naują vadar komunikacijos, kaip Vaidas tikrai šaunus, bandysim, kad jis įgėtų su jumis bendradarbiauti, daugiau informacijos jum persiųstų. Ir prašysim jūsų, neužmiršt mūsų, kad kažkiek vis parašytumėt, įdėtumėt, kad nebūtumėm paskutiniai vietoj, nes esam, kaip ir Aleksas direktorius minėjo, didžiausi, tai manau, stengitės palaikykit mus, nes vis tiek esam kažkiek tai svarbus Lietuvos krepšiai. Dabar jeigu klausimų kokių, tai paklauskite, jo pabandysim atsakyti. Tai gal vienu mėrimė, ką jis atnešė lygai, ar tik tai va visą? Aš turiu to menį niuarų. Taip. Rėmėjas davė kažkokią sumą ir pinigėlių, čia Aleksai. Nežinau, reikia. Gal mes. Žiniasklaidos kiek ten lytų. Gal po to, bet bandysim kitai. Viešumas būtinas. Jo, galima. Tada galėsime atsakyti tikrai. Čia nėra paminti, kad daugiausiai dar, bet manau, kad mes, mūsų toks tikslas, kad pabandysim po truputį jį populiarinti tais metais, taptų jis tikrai pagrindinis dėmesys ir skirtų daugiau tų pinigėlių, kad nereikėtų prašyti. Sakykime, iškoti ar dar kažkur tai kitur. Nes jie, jų vardas yra tikrai žinomas ir manau, kad jie gali skirti, nes užima mūsų dalyką visus regionus, tai jos populiariai. Jo, o dėl viešumo aš nieko prieš, bet duosiu vieną pavyzdį, ką ten viešim apie finansus, kaip pasako, prisimeni, ponas Modestas, tai kaip Račkauskas buvo Lietuvos ryto direktorius, ir kai jis davė interviu ir pasakė apie pinigus, tai kitą dieną Vainauskas jį atleido iš darbo. Prisimėjus to pisto? Jo. Kodėl tu pasakėjai, kiek Lietuvos rytas... Jo, buvo, reiškia, kiek Lietuvos rytas davė gavo pinigų iš ten ir iš ten. Negalima šitų sako sakyti. Atėjo advokatas jo ir turi jau nedirbi. Buvo tokia istorija, prisimint? Buvo. Neapsimenėti. Nu tai aš, kadangi... Ne, tai aš kaip nuo Lietuvos ryto gal dar paklausiu, jūs akcentavote labai didelį dalyką, tai yra biudžeto klausimas, deficitinis. Tai šiuo atveju tada klausimas, koks yra biudžetas, kodėl jis deficitinis ir iš kur jis atsirado, kur glūdi problema to deficito. Aš galiu... Nu, sakyti, direktorius jo, daugiau biudžetą sudarinėjo. Viso mes planuojam surinkti su remėjais 115 tūkstančių mūsų biudžetą. O sąnaudos išlaidos 118 tūkstančių. Deficitas yra, kadangi mes planuojam dar iš remėjų viso 35 tūkstančių, bet kol kas mes turim dar 20 tūkstančių ir dar 15 ieškom remėjų. O tu deficitas dėl to. Čia jau nepaslaptis, ne tūkstančių. Ar nėra tas, kad buvęs prezidentas, to prasme, atnešė į lygą, sakysime, tą deficitą? Nėra tik nuo praeitų metų skolų nebuvo, tikrai nebuvo jokių skolų. 13 čempionatų mes pravedėm, ne vienais metais, baigus čempionatas, neturėjo minusų. Man atrodo, dabar deficitas, bet galbūt išlaidas,
taupysim, gal ir išlygysim ir tą deficitą. Nes, pavyzdžiui, mūsų labai daug. Pavyzdžiui, teisėjavimui, aš ne, galiu pasakyti, kad pusę viso biudžeto teisėjavimo išlaidos, o kiti reikia iš rėmėjų susirasti. Dabar klubai moka narių mokesčius už dalyvavimą ir... Dar va vienas uždavinių gal ko nepaminėjau, tai kaip tik va yra, mes gal mažiausia turim tą tokį problemą su teisėjais, nes pas mus tikrai yra jauni, perspektyvus ir galvoju, kad gabus teisėjai, kurie iš mūsų lygos dažniausiai perina į nacionalinę ir Lietuvos ir LKL. Tai čia yra kaip yra lygitas pas mūsų lygos teisėjų ūkdymas ar pirmas kamblynas į šuolių į aukštesnis. Ir tolimesnius to vandenis, platesnius vandenis. Sezonui patvirtinti teisėjų asociacijas 45 teisėjai. Tai, prašom, tai yra didelis skaičius. Aš sakiau, vienam dienoj, vieną dieną, rytoj, pavyzdžiui, 18 rungtynių yra vieną dieną. Tai reikia jau kiek 36 teisėjai. Nemažai. Oi, mes ten LKL 5 rungtynės į vieną dieną, jeigu taip kiekvieną dieną. Nacionalinė lygių 8 rungtynės, 16 komanda, a pas mus 18. Ir būna kartais ir 19 rungtynių vieną dieną. Matai, kiek reikia teisėjų surinkti. Tai tada, aš labai atsiprašau, jeigu 18 ar 3, tai... Ne, pas mus po 2 teisėjus, ne po 3. Tik tais, kai prasideda atkrentamosios ir finalai, tada prasideda po 3 teisėjų. Bandom tokį. Galima dar klausimą? Taip, prašau. Jeigu jūs, pasimam, kalbate kaip apie naujienas, čia yra, davėte tokio apibendrintą apie naujas idėjas, apie naujus vėjus RKL. Nuo ko pradėsite, koks yra iš esmės jūsų pirmoji idėja ir koks pirmas turėtų būti žingsnis, sakysime, išgarsinant, ar apskritai pirmasis žingsnis, koks bus jūsų vadovaujant, kokia idėja bus gyvenimo? Manau, kad pagrindinė idėja mūsų garsinant, tai mes kaip ją galim garsinti, tai daugiausiai, kad dirbti daugiau su savivaldybėm patiems pavažinėti, nes yra, kiek teko įeiti varžybas, mes miestuose tikrai yra sudėtinga išgarsinti, nes yra tikrai stiprios komandos Žalgiris, Lietuvos rytas ir visos kitos LKL'os. Ir mes negalim konkuruoti jokių būdų ir mes nekonkuruosim su jais. O mūsų pagrindinis, kad važiuoti į savivaldybės, o kaip tik į mažus miestelius, kad tenais rinktųsi žiūrovai. Tai čia yra mūsų vienas pagrindinis uždavinys, kad aplankyt vat, šituos, kad rinktųsi žiūrovai, kalbėti su rajono savivaldybės merais, kad kažkokia skirtų jie patys reklamą šitom varžybom. Ir dar, aišku, bandysim, kai kurias varžybas gali, jeigu išeis transliuoti ar Facebook, ar kaip su komunikacijos savaitės jau ir buvo tokių kalbų, kad bandyti kažkiek tai populiariai. Ir aišku, vykdant top sporto taurę, kuri būtų, kad pritraukti gal žymesnių daugiau žmonių, kad vykdant nu, kažkokį kaip šau daryti. Tai čia vienas pagrindinių tokių turbūt. O jeigu išpopuliarinti taip, kad mes vis tiek nesukonkuruosim su LKL ir mes nesam konkurentas, sakykim, LKL ir nacionaliniam. Tai jūs čia dabar turite du divizijonus, Aukštaitijos ir Žemaitijos. Tai Dzūkai su Valkai nežaidžia? Nu, su Valkai žaidė, pavyzdžiui, vienam divizionė, jeigu atam B divizionė, Vilkaviškis, ten Šakiai, nu, bet taip, kadangi dauguma čia su šitai Aukštaitijoj, tai pavadinim. Ne, prie Aukštaitijos. Jo, prie Aukštaitijos. Jos žymai, kai kurie žemaitijai, pavyzdžiui, Vilkaviškis, tai žaidė čia Aukštaitijoj, o Šakiai žaidė Žemaitijoj. Naujos komandos, kurios ateina, kadangi pas mus Žemaitijos labai populiarus krepšinis Žemaitijoje, daugelis komandų Žemaitijoje
Už tai galiu pasakyti, sunkumai yra su teisėjai. Teisėjai tai visi Kauno ir Vilnius. Vilnius daugiausia, 21 teisėjas Vilnius, o 14 tik tai Kauno teisėjų. Ir mums labai keblu, kai reikia jau Žemaitiją siūs teisėjus. Turim siūs, kadangi išlaidos didelis į teisėjų apmokėjimą. Tai naujos komandos, kurios ateina vis, kadangi Žemaitijos komandų daugiau, jos į Žemaitiją. Pavyzdžiui, Žalgiris šiais metais atėjo, tai mes jie nusintim į Žemaitiją. Ten, nes ten, reiškia, mažiau buvo daugiau komandų ir dar Žemaitijos, o čia buvo senos komandos, nenorėjom. Tai naujosios komandos visada pirmą sezoną mes siunčiam į Žemaitiją. Aišku, prašė Žalgiris, kad mums geriau būtų čia, nu ką darysi, bet jie sutiko su tom. Žalgiris 3 vadinasi, tai yra, jie turi 3 komandas, LKL, nacionalinė ir pas mus. Tai vadinasi. Kur moksleiviai, jie Žalgirio mokyklų. O dabar kalbant apie viešosius ryšius šitą žinomumą, tai sakyti, kad čia tik tai jau būtų jūsų tos jau. Regionų, tik tai va jūsų, sakykim, tos reiškia, administracijos rūpestis, ar neturėtų ir pačios komandos rajonuose rūpinti savo žinomumą? Ir taip tuo pačiu regionų lygą reklamuoti. Populiarinimu? Taip. Tą aš kiek minėjau, kad važinėtis į valdybės. Aišku, šie metai, manau, bus dėkingi, nes artėja rinkimai. Tai daugam teko va įdomu ir manau, kad šie metai bus dėkingi ir jie populiarės. Šiais metais mes turim pasinaudoti, kaip sakant, viskuo, kad galėtų populiarinti tuose rajonuose. Čia pagrindinis mūsų regionas uždavinys. O dėl Žemaitijos, tai žinom, kai kur, pavyzdžiui, Žemaitijos televizija, kur yra Lungio Šimkevičiaus ta televizija, tai jie populiarinė ten Žemaitijos tas komandas įrodo. Arba Gargžduose irgi jie televizija, ten vietiniai yra daug kur. Tauragėjai, aš žiūriu, Tauragės net ir televizija ir valstybinė rodo ten, kur yra regiono. Tauragės, ten Telšių regioną. Tai žiūriu, jie irgi krepšinį parodo. Tai Raseiniai dabar irgi jie. Ne, yra tiesiog, yra Raseiniuose teko būti Eurolo tiesioginį, tai jau ta televizija. Nes čia tik tais priklauso turbūt nuo pačios savivaldybės noro ir kaip komunikuoja komandų vadovai su savivaldybės administracija. Tai čia yra pagrindinis, nes mes negalime jau ten, sakym, tokio kaip nei spaudimo, tik tais paprašyti jūs. Bet šiais, sakau, aš manau, kad matosi, kad rajonuose šiais metais bus tikrai populiariai. Kai bus jau vėliau, tai mes kiti metai vėl, manau, gal turbūt tai gali būti tokie. Bet jeigu bus populiaru, tai jie turės tik populiarinčių. Daugiau, jeigu kas čia dar kokį klausimą. Kodėl jūs perėmės? Kodėl ryžotės perėmės? Kodėl? Taip. Kaip čia pasakius, aš dabar va taip ir pasakysiu tiesiai. Nu, pasiūlė, manau, kad buvau pernai viceprezidentas. Tų kandidatų nebuvo tie, kad turbūt ir, kaip sako, kaip pasikašėt susidūrė su sportu, kad galėtų, nu ir būt, nes kiek buvo regioninės lygos posėdžių, bendraudama su visais komandų vadovais, kaip sakant, daug kas, nu, prašė, kad tu gal galėt pabūti ar dar kažkaip tai, kad atvažiuoti ir tuos regionus padėti, nu, ir būsi prezidentas. Bet jūs turite savo verslą. Taip. Vėlgi, tai yra iššūkis labiau jums ar iššūkis lygai turėti jūs? Šito negalėčiau, nežinau, čia reikėtų gal lygos iššūkis. Man tai, aš kaip pasakyti, iššūkis, tai man yra toks, kad aš kažkiek tai vis tiek žaidęs tą krepšinį, gavęs iš to krepšinio, tai kažką tai norisi ir gražinti. Kažką prisidėti prie to plėtojimo, kad pasistengti, kad ta krepšinio lyga būtų, jinai gyvuotų. Nes aš pats kilęs esu iš mažo miestelio,
yra sužaidęs toje regioninėje lygoje. Todėl aš žinau, kad norisi prisidėti, kad ta lyga gyvuotų. Daugiau tai kaip iššūkis, aš dabar galvoju, gal nėra. Ne, nes teko dirbti, kiek su visais bendrauti čia. Aš galiu biškutį papildyti. Prieš kelis metus, kai buvo Pabradės komanda susikūrusi ir dabar jau šį čempionatą nebedalyvauja, reikėjo buvo sporto salė mokyklos ir salė buvo neįrengta. Ir tuo metu kažkaip geranoriškai Vaidas iš savo verslo pagalbos įrengė tribūnas, pradėjo, tai buvo dar tokia, nu, ir jo parodyta meilė krepšiniui, meilė lygai, meilė dar, taip, kad nebuvo tokių kažkokių savanaudiškų minčių ir taip toliau. O šiaip mes išnekinom, kad galiu pasakyti, kad ir pasiūlėm, tai yra, šnekinom, nu, jis, ačiū, sutiko ateiti lygai, vadovauti, kad jam krepšinis yra, mat, kiek supratau, žinomas, artimas dušiai ir suprantam. Jūs, man. Aš atėsiu drąsiai. Per kavos kuduką. Ne tik krepšininkų, bet yra ir trenerių, kurie, reiškia, žaidė ir baigė sezoną. Pavyzdžiui, Vilniaus ryto komanda pas mus yra irgi gerai žaidžia, neblogai, irgi bendradarbiavimas su Vilniaus ryto. Tai gerai, dar jeigu dabar, gal, jeigu daugiau klausimų nėra, galėsim, gal dar tu papietausim ir jeigu turit laiko, kviečiam ir tada dar kažkokių klausimų asmeninių, tada atsakysim. Tada bus gal lengviau, nes būna, kai sėdi, tai toksai truputį gal susikaustęs, nėra to tokio didelio patyrimo, reikia truputį įsigrūdinti, tada gal lengviau bus kažką pasakyti. Prie stalo visą laiką lengviau kažką. Tai ačiū ir kviečiam visus. Kviečiam visą laiką.